Labas vakaras, brangus kabelinės televizijos savo žiūrovai. Šiandien penktadienis, spalio antroji diena. Kviečiame pasižiūrėti žinias. Atidarytas moderniausias ir vienintelis toks Lietuvoje oro skaidymo blokas. Angelų sargų policijos diena. Prasideda meno forumas Homo Ludens. Penktadienio pamokslas. Šiandien akcinėje bendrovėje Achema iškilmingai atidarytas naujasis oro skaidymo blokas. Jonavos trašų gamintoja Achema šių metų spalio antrą dieną atidarė moderniausią ir vienintelį tokį Lietuvoje oro skaidymo bloką, į kurį iš privačių ir ES fondo lėšų viso investuota daugiau nei 12 milijonų 300 tūkstančių eurų. Džiaugiuosi visus matydamas šiandien susirinkusius į itin svarbią šventę tiek Achemai, tiek visam koncernui. Po kelių metų pertraukos tai pirmas toks reikšmingas darbas ir reikšminga investicija į Achemą. Tai oro skaidymo blokas, jis iš tikrųjų išplės Achemos gaminamos produkcijos asortimentą, gamins reikiamą produkciją, jau čia buvo paminėta, ką konkrečiai gaminsime, bet vieną iš dalykų, tai gaminsime medicininį deguonį. Ir šitas deguonis, aš tikrai viliuosi ir tikiuosi, kad pakeis ligoninėse, poliklinikose šiuo metu naudojama lenkišką produktą. Kaip ir minėjo, investicija 12 milijonų eurų. Dirbo, prisidėjo prie jos daugiau nei 6 valstybių specialistai ir darbuotojai. Noriu padėkoti visiems, kurie prisidėjo prie šito įspūdingo įrenginio statybos, montavimo, projektavimo. Ir labai didelis ačiū Lietuvos verslo paramos agentūrai, kuri skyrė dalį pinigų šio įspūdingo projekto statybai. Tai trečdalis pinigų gauta būtent iš paramos agentūros. Dar sykį visiems dėkoju ir linkiu, kad šitas įrenginys ilgai dirbtų stabiliai ir neštų Achemai naudą, ne tik tai Achemai, bet ir visai Lietuvai. Ačiū visiems. Ši diena Achemai, iš tikrųjų neįlynė diena. Tai diena, kuri įeis į Achemos istoriją, tai dar kartelį mes atidarom naują gamybą. Tai diena, kurie, galima 100% pasakyti, parodo, kad mūsų bendrovė yra šiuolaikiškų modernių technologijų bendrovė. Mes kiekvienais metais investuojam į technologijas, į naują produkciją, į jų plėtą. Nors ir sunku būna, į sunki situacija ir sunkus permainingi gyvėjai, tiek ekonominiai, tiek politiniai yra. Bet mes išliekam, iš tikrųjų, ir ryštingai žiūrėdami į priekį, mes matom savo viziją ir einam šiuo keliu. Tam, kad mes jau pastovim prieš šito jau dabar veikiančio oro skaidymo bloko, prisidėjo iš tikrųjų labai daug žmonių. Daug žmonių iš įvairiausių šalių. Kaip jau buvo minėta, daugiau negu iš 6 šalių žmonės dirbo vieningai ir iš tikrųjų pasiekėme tokį rezultatą, kad šis agregatas šiuo metu dirba. Tad šią iškilmingą dieną mes šalia savęs matom ir užsienio, daug iš užsienio atvykusių žmonių, mūsų kolegų, mūsų partnerių, rodo, kad Achema yra tarptautinė lygio kompanija. Kad mes sugebam, nepaisant to, kad tiek daug kelio praėjom, kad įvairiausių turėjom nesklandumų, įvairiausių bėdų, bet mes vis tiek sugebam įsilaikyti rinkoje ir dirbti šiuolaikiškai ir dirbti pagal naujausias technologijas. Tam, kad šitas mūsų projektas būtų įgyvendintas laiku, prisidėjo labai daug žmonių. Visų pirma, noriu padėkoti mūsų tiekėjams, mūsų rangovams, mūsų partneriams, kurie ranka rankoje dirbo, triūsė ir šitą objektą pastatė. Ir labiausiai dėkingas mūsų Achemos darbuotojams, kurie nepaisant ir po darbo valandų, jie sėdėjo, jie darė viską, kad įrengimai atkeliautų laiku ir kad šis objektas būtų paleistas laiku.
Dėkingas ir visai statybos direkcijai, kuri ryžosi ir paėmė atsakingą šį vairą ir pasakė, mes pasakysim, mes tą padarysim ir atiduosim eksploatuoti technologiją. Tai noriu padėkoti ir pasiryžusiems perimti tą mūsų objektą ant vandens cechui, jo vadui, jo žmonėms ir palinkėti, kad sėkmingai tą vairą laikytų rankose. Mes žinom, kad jūs esate specialistai, jūs mokat šitą įrenginį valdyti ir jūs padarysite taip, kad visi mūsų tikslai ir visi mūsų siekiai, kam esame užsibrėžę, bus įgyvendinti ir mes, kaip dujų mišinių, medicininių, deguonies, azoto ir įvairiausių mišinių tiekėjai, užimsim visą Lietuvos rinką ir plėsim rinkas tiek Pabaltijoje, tiek artimuose šalyse. Tai dar kartelį dėkui visiems susirinkomsiems ir kad parodėt mums dėmesį ir jums iš tikrųjų svarbu, kad Lietuvoje pramonė vystosi ir atidaromi tokie objektai. Labai džiugu, kad mes buvom pakviesti į tokią šventę. Kas yra verslas? Tai yra nuolatinė ekspansija, nuolatinė įtampa, naujos technologijos. Ir jūsų šitas naujas oro skaidymo sėtas, kad jūs jaučiate tris produktus, ir jūs išsistavimo, dujiniam pavydalio, iš tikrųjų padės vystyti jūsų rinkas, ieškoti daugiau klientų, daugiau atsiras jūsų partnerių versle, ir manau, kad jį padės iš tikrųjų labai vystytis jūsų biznis. Kad aš pagerėjau retrospektyviai į jūsų vystytus projektus, technologinius projektus ir kiekvieną metą aš matau, kad po keletą projektų jis buvo vykdoma, iš tikrųjų, tai jis visą laiką atsinaujinat, eina su žingsniu, gal net žingsniu kartais į priekį, nuo kitų pasiekimų, aplinkinių įmonių, nuo konkuruojančių įmonių. Tai manau, kad tai yra, iš tikrųjų, jūs labai pažangiai dirbate ir jūsų laukia didelė sėkmė ir dabar ir ateityje. Noriu palinkėti, kad jūs ir toliau sėkmingai nusivystytų net verslą, kad savininkams būtų užtikrintas garantuotas biznis, o mes, kaip politikai, galim pažadėti, kad tikrai atkreipsim didžiulį dėmesį į tokį vieną skambiausių dujų kvotos vartotojų Lietuvoje ir pasiekėsim taip dirbti, kad bent jau jums netrukdyti verslą. Kad mes susitinkam. Man labai žengiai džiugu. Kai pasakė, kad pradėjo atstatyti 13 metais, tai aš prisimenu 2007-uosius, kai būdamas tuometis koncerno vystymo direktorius kartu su vystymo departamento direktoriais čia Kamai, mes svarstėm Europos programavimo dokumentus ir galvojom, kaip čia lietuviškam verslui pateikti tinkamą paraišką, kad jį galėtų valdžios institucijos pateikti. Na ir mūsų ta pradžia, nors jos nesimato, vis tiek aš matau galutiniam rezultate. Džiaugiuosi, kad atsirado tokia įranga Lietuvoje pirmą kartą. Aš jos technologiją gerokai esu įsigilinęs ir žinau, kad konkurencinė kova tarp Gazchemos, Elna Messer, AGA ir kitų dujinių produktų tiekėjų ryškiai padidės. Atsiras turbūt net ir eksporto galimybės. O tai yra gerai vartotojai. Aš kaip vartotojas visų šitokių dalykų, reiškia, vienokio ar kitokio formų, tik tai džiaugiuosi. Tai linkiu savininkam uždirbt, darbuotojam saugiai ir maloniai eksploatuot, na ir visiems linkiu sėkmės šią progą, kad dar vienas gražus daiktas atsirado ir įmonėje, ir Lietuvoje. Ačiū. Oro skaidimo bloko simbolinis raktas perduotas amoniakinio vandens cecho vadovui Aleksandrui Čelambijovui. Achemos ir Achemos grupės vadovai bei Seimo atstovai pakviesti perkirpti simbolinę oro skaidimo bloko atidarymo juostą. Projekto pradžia laikoma 2013 metai Liepos mėnesį, kai buvo pasirašyta statybos sutartis. Oro skaidimo blokas pradėtas statyti 2014 metų spalį ir šiandien dienai agregatas oficialiai pradėjo savo darbą. Pagaliau iš tikrųjų jis atidarytas, jis jau dirba, yra visi kokybiniai rodikliai yra pasiekti, gaminam visus produktus, ką planau. Įrenginiuose naudojamos technologijos leis gaminti dujų mišinių produktus, kuriuos anksčiau Lietuvos bendrovėms tekdavo importuoti.
Bus gamintas pagrindinė, tai yra azotas, deguonis ir argonas. Azotą tiek ir deguonį tiek skistam, tiek dujiniam pavydalė. Argonas bus tik tai skistam pavydalė. Ir dabar mes baiginėjom ir gaunam licenciją, kad galėtume medicininį deguonį prekiauti azotų su poksidu, angliarūkštį ir kitais mišiniais, kurie gali būti naudojami medicinai. Prie naujojo oro skaidimo bloko statybų, montavimo ir paleidimo darbų be akcinės bendrovės Achemos darbuotojų prisidėjo įmonės ir darbininkai net iš 6 šalių – Italijos, Korėjos, Rusijos, Prancūzijos, Indijos ir Bulgarijos. Prie statybos prisidėjo daug daugiau negu 6 šalių. Tai buvo mums savotiškas iššūkis, kadangi skirtingų požiūrių, skirtingų religijų, skirtingom kalbom šnekančių žmonės turėjom suburti vieną vietą, kad šį projektą laiku įgyvendinti ir jie sėkmingai paleisti. Tai vienas iš stambiausių projektų. Kas ateityje planuojama? Tai nėra vienas iš stambiausių projektų. Bet tai yra žingsnis po žingsnio, kai savo technologijas tobulinam, modernizuojam, naujus produktus įvedinėjam. O sekantis yra mūsų žingsnis šio mėnesio pabaigoje, kito mėnesio pradžioje paleisti naują azoto rūgšties agregatą, kur irgi taip pat bus iškilmingas atidarimas dar vieno naujo įrenginio šiais metais. Bloko produkcija bus parduodama Lietuvos, Latvijos, Estijos, Baltarusijos, Lenkijos pramoniai. Naujasis oro skaidimo blokas padės gamyklai Achema iki maždaug trečdalių sumažinti energijos sąnaudas, tenkančias oro skaidimo produktams gauti. Tvarios gamybos įrenginys dalinai finansuotas ES struktūrinių fondų paramos lėšomis. Tačiau tai ne vienintelė naujovė, kurią šiuo metu įgyvendina bendrovė Achema. Dabar pas mus yra planuose, kad pradedam jau vesti derybas su projektuotais galimais dėl naujo formalino agregato gamybos ir naujų produktų įdiegimo. Bet čia yra artimuose planuose, kelerių metų jau mūsų strategijų sudėliotų. Toks naujasis oro skaidimo blokas, kurį iškilmingai pristatė bendrovė Achema, vienintelis Lietuvoje. Spalio antroji diena minima kaip Angelų sargų policijos diena. Atkuriant nepriklausomos Lietuvos valstybės institucijas, 90 metų gruodžio 11 dieną priimtas Lietuvos Respublikos policijos įstatymas, sukurta ir Vilniaus arkikatedroje bazilikoje pašventinta policijos vėliava, kurioje įrašyti prasmingi žodžiai – įstatymas ir teisėtumas. Atkurta policijos diena – spalio antroji. Kilniems priesakams vykdyti bei policijos darbuotojams rengti pirmaisiais nepriklausomybės metais Lietuvoje duris atvėrė Teisės akademija, jos filialas Kaune, Klaipėdos aukštesnioji policijos mokykla. Lietuvos policijos tradicijos buvo kuriamos ne vieną dešimtmetį. Pradžią davė 1918-25 metai. Lietuvoje įkurta milicijos organizacija, dirbo milicininkai savanoriai. 24 metų sausio 1 dieną milicija oficialiai pervardyta į policiją. Jos veiklą reglamentavo tuo metu įstatymai ir statutai. Pagrindiniai jų 20 metų gegužės 14 dienos milicijos įstatymas, 35 metų gegužės 19 dienos valstybinio saugumo departamento statutas, policijos aplinkraščių, sąvados ir instrukcija policijos tarnautojams. Minint Angelų sargų dieną, Jonavos Šventojo Apaštalo Jokūbo bažnyčioje mišias laikė Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato kapelionas Ričardas Bičkauskas. Jonavos kultūros centras kviečia į šiuolaikinio meno forumą Homo Ludens. Labą dieną. Šiandien kultūros rubrikoje norime Jums pristatyti tarptautinį šiuolaikinio meno forumą Homo Ludens 2015. Apie šį renginį mums plačiau papasakos renginio koordinatorė Kristina Jaskūnienė. Labą dieną, Kristina. Sveiki. Iš tiesų, prieš ateidama iš interviu pagalvojau, kad spalio mėna turbūt yra tas laikas, kai žmonės būna seniai pamiršę vasarą ir atostogas ir įsisukę į savo darbus ir rūpesčius, tai spalio 7-11 diena bus pats tinkamiausias laikas susitikti su žaidžiančiais žmonėmis arba jais tapti. Šiuolaikinio meno forumo tema šiemet yra Homo Viator arba iš lotynų kalbos išvertus žmogus keliautojas ir mes keliausime iš tiesų labai aktyviai tą savaitgalį. Ir tiesiog, žinau, kad informacijos labai daug, programa yra labai ilga ir aš nenorėčiau sausai jos skaityti, bet tiesiog tam tikrus akcentus paminėti, ką turėtų žmonės atkreipti dėmesį. Taigi šiemet forumas startuoja spalio 7 dieną, trečiadienį, pusę 6 vakare labai laukiame prie kultūros centro, kur vyks forumo atidarimo akcija, nuotaikinga ir labai trumpa.
Na, o iškart po jos kviesime visus į mažąją salę, kur jūs galėsite pasiklausyti Konstantin Manajev ir Julijos Bujonovaitės. Konstantinas yra violončelininkas iš Vokietijos, Julija fortepijonas Lietuva, programoje iš tiesų girdėsite Šuberto, Čaikovskio, Kasados ir kitus visiems gerai žinomus kūrinius. Spalio 9 dieną labai visus noriu pakviesti į pasaulinio lygio atlikėjos arfininkės iš Australijos Taros Minton koncertą. Koncertas vyks Švento Paštalo Jokūbo bažnyčios Rusija ir kadangi aplinka tokia kamerinė ir vietų tikrai nėra daug, aš labai visus kviečiu pasirūpinti bilietais iš anksto. Tikrai turėsite labai jaukų, labai smagų, labai muzikalų ir tikrai labai gražų vakarą. Nuo spalio 10 dieną šeštadienį visa Jonava šurmuliuos. Neįsigaskite žmonių, kurie keliau su mūsų šių metų forumo tam tikrų simbolių skulptūra, tokia metalinė žuvimi. Mes jūs šiek tiek provokuosime, galbūt šokiruosime, tiesiog siekdami jūs atitraukti nuo kasdienių minčių. Ateikite į kultūros centrą, kur jūsų laukia kūrybinės dirbtuvės, paskaita, video projekcijos, parodos atidarymas. Taip pat 16 valandą koncertuos improvizacinio džiazo grupė Sheep Got Waxed. Sakoma, kad kai klausai šios grupės, gali išgirsti vaškuojamos avelės skleidžiamą garsą. Kaip tai atrodys, tai žmonės išgirs atvykę į kultūros centrą. Nuo tave, Lina, ir taip pat visus kitus kviečiu į tokią forumą naujovę. Pusės 7 vakare šeštadienį visus kviesime įsigyti meno kūrinių. Iš tiesų originalių jonaviečių ir ne tik jonaviečių paveikslų, keramikos darbų, nes vyks pirmasis meno aukcionas. Jeigu dabar nesuklysiu, nepamiršiu pavadinimo, tai Euras iš kišenės menas į namus. Taip, toks pavadinimas tikrai. Taip, tai iš tiesų atsineškit pilnas kišenės eurų. O išeisite nešini gabalų menininko sielos, kurio galėsite džiaugtis iki pat gyvenimo pabaigos ir perduoti iš kartos į kartą. O galbūt reikia kažkam originalios dovanos, tai manau, aukciono metu. Už eurą tikrai labai puikiai dovaną. Už eurą ar kelis, tai taip, žiūrėsime, kaip pasiseks, nes teisingai, iš tiesų... gali būti kaina ir didesnė. Taip, taip, taip. Na, o 20 valandą antikvariniai Kašpirovskio dantis, turbūt visi jos gerai žino, teatralizuoti puikus originalus, neleidžiantys sėdėti vietoje, tai šeštadienį tikrai užbaigsime labai smagiai. O sekmadienį 11 valandą kviečiame į pojūčių teatrą, iš tiesų irgi skelbėme informaciją, kad prašome visų registruotis iš anksto, nes jūs tapsite performanso dalyviais, performansas vadinasi prieš išvystant šviesą, jums bus užrišamos akis, pajusite kvapus, lytėjimus ir visokius kitokius įdomius dalykus, bet kadangi yra irgi ribotas kiekvienam performanso laikui žmonių skaičius, labai kviečiame registruotis iš anksto, galbūt reportažo pabaigoje nurodysime mano kontaktus ir kokiais kontaktais tą reikėtų padaryti. 14.30 formą uždarysime, mūsų žuvis, formo simbolis, formo šių metų skulptūra atkeliaus iš nuo Neries upės į Homo Ludens meno parką, tai 14.30 ateikite prie Neries upės ir būkime kartu. Nuo 15 valandą trenksim labai stipriai su tikrai didžiuliu džiazo projektu, jums koncertuos Vilniaus džiazo orkestras su Neda didžiojo salė, taip pat kviečiame įsigyti bilietus ir iš tiesų ateiti į šitą įspūdingą, tikrų profesionalų muzikalų koncertą. Na, ką dar, Lina, žinau, kad mėgsti fotografuoti. Tai tave ir visus, kurie mėgsta fotografuoti, šiemet taip pat tokią naujovę sugalvojame, kviečiame fotografuoti ir akimirkas forumo įamžinti nuotraukose, fotografijose, jų skaitmeninius formatus siūsti elektroniniu paštu, kurį taip pat turbūt nurodysime taip pabaigoje. Ir spalio 11 dieną, paskutinę forumo dieną, 11 valandą, mes vienam laimingajam, pačiam geriausiam, aktyviausiam fotografui padovanosime įstiktą specialų prizą. Tai bus greičiausiai irgi menininko sukurtas kūrinys. Tai kol kas labai trumpai tiek. Aš dar norėčiau pasiteirauti tą mistinę žuvis, ar ne? Tai ar galite pasakyti, iš kur jinai pas mus atkeliavo, kaip mes ją gavome, ar čia dovana, ar čia kas, gal apie šitą galite plačiu papasakyti? Taip, žuvį iš tiesų sukūrė jonavietis, kuris šiaip tai kaip ir nėra skulptorius, bet savo norų pasiūlė mums ją ir mes galvojom, kaip čia ta tema meno žmogaus keliaujančio ir žuvies iš tiesų gavosi taip, kad visai susijusi, nes žuvis įvairiuose mitologijose, religijos ir apskritai tai yra laisvės simbolis, nes žuvis gali plaukti kur tik tais nori.
žuvis gali išpildyti auksinio žuvelio iš pasakų visus norus. O kadangi dar gyvename prie Neries, tai man atrodo, su ta žuvimi mes iš tiesų supažindinsime visą Jonavą ir forumo uždarimo metu susipažinsime ir su žuvies skulptūros autoriumi. Puiku, tai vat iš tikrųjų paliekame šiek tiek mislių, kad žmonės tikrai norėtų ateiti į Homo Ludens renginį. Taigi, spalio 7-8 dienomis. 7-8, 9, 10, 11. Taip, taip, visomis dienomis nuo 7 iki 11 dienos. Ir dabar tie kontaktai, kuriais reikėtų registruotis. Taip, galite drąsiai skambinti telefonu 867-1-243-28 arba rašyti laiškus ir siųsti nuotraukas internetu zaidzintis.žmonės@gmail.com. Taip. Lauksime jūsų. Taigi, dar kartelį pasikartosiu, kad daugiau informacijos galite rasti internete. Tai būtų internetinė svetainė www.jkc.lt. Ir taip pat prieš renginį renginio metu bus dalinami bukletukai su tikrai išsame informacija, kur galėsite pamatyti, rasti ir išvysti žaidžiančių žmonės. Taip, ačiū, visą gerą. Na, o dabar kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Gerbėjus Kristui, mėlyje televizijos žiūrovai, ateinantis sekmadienis, jau 27-asis, eilinis sekmadienis, kol kas dar eilinis laikas. Na ir girdėsime skaitinį iš pradžios knygos ir labai toks reikšmingas skaitinys iš antrojo pradžios knygos skyriaus apie tai, kad negera, kad žmogus yra vienas. Viešpaties tai yra žodis, sako, padarysiu šiam pagalbą, kur jį atitiktų. Taigi ir viešpats sukuria žmonės kaip vyrą ir moterį. Ir Evangelijoje pagal Morkų girdime, jog fariziejai klastingai klausė Jėzaus, ar galima atleisti žmoną. O Jėzus ką sako? Sako, iš pat pradžių, nuo sutvėrimo pradžios, Dievas sukūrė juos kaip vyrą ir moterį. Štai kodėl vyras paliks savo tėvą ir motiną ir glausis prie žmonos ir du taps vienu kūnu. Taigi jie jau nebe du, o vienas kūnas. Todėl, ką Dievas sujungė, žmogus ten neišskiria. Taigi tokia svarbi tema, iš tikrųjų labai ypač šiandien aktuali tema, kai daug skirybų. Apie ką reikėtų kalbėti, ne tik tai apie ištikimybę, bet iš tikrųjų viešpats aiškiai kalba apie širdies paprastumą, nes toliau Evangelijoje kalbame apie vaikučius, kuriuos nešė Jėzui, kad palytėtų juos, kad juos palaimintų. Ir suaugę žmonės, apaštlai, ten mokiniai draudė. O Jėzus sako, leiskite ateiti tokiems, nes tokių yra Dievo karalystė. Taigi ne tik tai, kad vaikų karalystė, bet iš tikrųjų mes visi turime būti kaip vaikai. Ir Jėzus ir žodžiai sako, iš tiesų sakau jums, kas nepriima Dievo karalystės kaip vaikas, neįeis į ją. Kokia būtų mintis dėl savo širdies kietumo, dėl savo užsispyrimo, dėl savo egoizmo, dėl savo tiesiog savo naudiškumo, mes atmetam Dievo planą, atmetam Dievo gerumą neretai, atmetam tą Dievo kvietimą būti kartu su juo ir būti su Dievo duotu mums žmogumi. Ir tada vyksta skilimas ir mūsų širdy, ir vyksta skilimas šeimose, visuomenėje vyksta daug skilimų, draugystėse vyksta daug skilimų. Dėl paprasčiausio dalyko, dėl didžiulio egoizmo, nenoriu pripažinti paprastai, kad galiu aš suklysti, gali kitas suklysti, ir kad turime eiti prieki, žvelgdami į viešpatį, tai yra ieškodami Dievo tiesos, Dievo karalystės tikrumo, Dievo apreiškimo, tiesiog Dievo artumo, paties Jėzaus artumo ir ne bet kokio. Bet to, kuris numirė už mus, to, kuris ištobulino iš tikrųjų santykį su viešpačiu iki absoliutumo, apie tai mes laiškė žydams girdėsime. Taigi, tiesiog Jėzus yra apvainikuotas, sako, didybė ir garbė, ir reikėjo, kad Dievo malonė už visus iki kiekvienais pragautų mirties. Kitaip tariant, mes esam Dievo vaikai, bet dėl savo širdies tokio kietumo, aklumo, tiesiog atmetam Dievo suteiktą malonę, užsidarom savo širdį, o tuo tarpu reikia visai kitų dalykų, reikia paprastumo,
reikia atvirumo meilį, reikia įsipareigojimo tam tikro meilį, reikia įsipareigojimo iš tikrųjų ieškoti Dievo karalystės ir tada mūsų gyvenimas jis tikrai keisis. Tam mes esam ir pašaukti ant šitos žemės ir sukurti, kad per mūsų santykius tikrai būtų išreikšta Dievo valia, Dievo planas mums ir taip pat ir be jokios abejonės Dievo meilė. O be meilės tas mūsų gyvenimas tampa visiškai tuščias, tampa neįmanomas. Tai štai tiesiog toks yra švento rašto, Dievo žodžio pakvietimas, paprasčiausiai į paprastumą, į širdies paprastumą, kad taptume ištikimi Dievui ir ištikimi savo pašaukimui bei ištikimi šalia esančiam žmogui. Te laimina mus visus viešpats šiame kelyje. Amen. Toliau kviečiu pasidomėti sinoptikų pranešimais, kokius orus mums žada savaitgaliui. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybes. Šeštadienį slėgis kils, lietaus nenumatoma. Naktį ir rytą kai kur tvyros rūkas. Vėjas pamažu rims, diena bus rami. Orai dar labiau atšils. Temperatūra naktį nukris tik iki 6-11 laipsnių, o dieną oras išils net iki 15-20 laipsnių. Sekmadienį sinoptinė situacija mažai keisis, todėl orų pasikeitimų beveik nenumatoma. Išliks sausi, ramus ir šilti orai. Temperatūra mažai skirsis nuo praėjusios paros. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybes. Šiandien dėkoju Jums už dėmesį. Linkiu gero savaitgalio ir tariu iki pasimatymo pirmadienį.